Diena, gerbimiai, esu Kauno Romuvos žmogus. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad 15 valandą buvo atlikta apeiga prie amžinatilsį Gintaro Beresnevičiaus kapo. Sudana ta giesmė, pakankliuota kanklėmis, kurias matote pas Laurą prie tos kanklės, yra specialiai skirtos jo vardu pavadintos kanklės, atkeliavo iš Šiaulių. Kas autorius? Albertas Martinaitis čia pagamino Gintaro atminimui kanklę specialiai. Tai tokia subtilia įžanga pradėjome šį renginį. Kaip žinia, jisai žuvo pačiame jėgų, kūrybinio jėgų žydėjime. Kada žiūri jo kūrybinį palikimą, negali patikėti, kad tokio amžiaus žmogus tiek yra atsiekęs, parašęs, sukūręs ištisą mokyklą. Ir šis renginys nepretenduoja kokią tai konferenciją. Aš manau, kad dar atsitokės mūsų žmonės, kurie sėdi Vilniuje, institutai ir panašiai. Ir padarys rimtą konferenciją, kuriame galėtų būtų paskleista Beresnevičiaus kūryba. O yra, jinai yra labai įvairiai. Dar noriu ką pasakyti, kad šitą idėją pleveno nuo pat metų pradžios. Jeigu kaip tą dalyką organizuoti, kaip tą padaryti, reiškia, buvo kalbintas Vytauto Didžiojo universitetas, Vilnius, galvojama apie Karininkų Ramovę. Ir štai tiesiog atvedė į šitą vat, gražią salę. Tiesiog vienas skambutis, kuris man pasisekė paskambinti Arūnui Vaicekauskui, daktarui Vytauto Didžiojo universiteto docentui, kuris taip pat ir buvo atitinkamos tos kadros vedėjų po Gintaro Beresnevičiaus. Ir jis pasiūlė būtent organizuoti čia, nes kita klausimas, kaip čia tas muziejus ir kaip čia ta Romuva. O atsitiko taip labai natūraliai ir aš tą progą noriu padėkoti Laurai, Arūnui ir aišku muziejui, kad mus leido čia susirinkti. Ta popietė yra savotiškai Arūno Vaicekausko modelis. Jisai, reiškia, pasiūlė atitinkamus pranešimus, pristatys juos. O aš noriu prisiminti, kad 10 metų atrodo taip neseniai viskas vyko, bet ta žodis taip ir liko klaustukas. O šiandien dieną mes nenagrinėkime, kaip ten, kur, kaip ką, bet prisiminkime jo asmenybę, jo kūrybą atitinkamais aspektais. Prieš pradėdama šitą renginį, padedama žodį Arūnui, aš prašau visus atsistoti ir pagerbti tylos minutę. Ačiū. Labą dieną, džiaugiuosi, salė pilna. Visą laiką neramu, kad darbo valandom nepasibaigus, organizuojant kažkokį vieną ar kitą vakarą, man jis tiesiog neturės galimybės. Manau, kad jeigu tai vyktų vakare, dar vėliau būtų dar daugiau žmonių, bet labai ačiū tiem, kurie nepagailėjo laiko, surado galimybę. Tai pirmiausia, aš noriu paklausti, ar užtenka ar mane girdi gal. Ar mes turim įgarsinimą, bet jeigu girdi galinės eilėse, tai tiesiog yra natūraliau ir mažiau toliau nuo technikos, tuo geriau. Noriu pradėti vieno visai kito kūrėjo, ne tai kad žodžiais, bet mintimis, o tiesiog mano mėgstamas rašytojas, tai yra Pračiatas, nes jis irgi taip pat miręs, kurį mūsų vertėjai dar tik tai atranda, jo vienoje knygų, ko bet herojus pasipiktina mirštančią, gauna gražią karalaitę ir sušunka
juk tai neteisinga. Personifikuota mirtis atsakanti, taip, teisybės nėra, esu tik tai aš. Teisybės nėra, turbūt pagalvojo daugelis mūsų prieš 10 metų po tų tragiškų vasaros antros pusės įvykių, kai mus paliko Gintaras Beresnevičius. Tačiau, kaip sakė Valdas Pukas, mes turbūt šiandien susirinkome neieškoti kaltų, bet prisiminti šį kūrėją iš didžiosios raidės, labai charizmatišką, labai daugiaplanę asmenybę, kuri bent jau Vytauto didžiojo universitete paliko gilų pėdsaką. Ir mano sumanymas buvo toks pažvelgti į Gintarą ir iš laiko perspektyvos ir per jo kažkokias veiklas ir visą tai susijant į vieną visumą, nes, sakysim, apie jį kaip literatą arba jį kaip mąstytoją, aš paprašiau pakalbėti jo buvusių mokinių studentų, kurie šiandieną patys yra daktarai, dėstytojai. Aš labai norėjau pradėti nuo to, kad kas nors papasakotų apie jį kaip šeimos žmogų, vaiką ar tėvą. Bet tėvai jau, tėvas jau yra mirę. Šeima gyvena Vilniuje. Tad pradėkime nuo jo kaip studentą. Ir bet būtent apie Gintarą kaip studentą paprašiau pakalbėti profesorių Antaną Kulakauską, kuris buvo Gintaro diplominio darbo vadovas. Tai kviečiu gerbiam Antaną prisijungti. Sėskit galbūt. Ne, aš ko gero kalbėti. Mažoji saliai galiu sėdėdami, bet didesnėje reikia matyti ir gal. Kalbėti, nu tiesiog man tada trūksta žodžių, o kadangi nors šiek tiek ką ir pasirašiau, bet ne teksto, tik plano kalbos, tai negaliu kalbėti. Ir noriu pirmą mintį pasakyti į vadinę. Gintaras Beresnevičius tampa Lietuvos kultūros legenda. Tiesą sakant, legendinės asmenybės bruožų jis jau pradėjo gauti, būdamas gyvas ir dirbdamas vieniem tą legendą su vienokiu prieskoniu, kitiems su kitokiu, bet faktas, ko gero, jeigu taip galima sakyti, sociologinis faktas, kad taip atsitiko. O aš manęs paprašė kalbėti, pirmiausia, kaip apie studentą, tai truputį vienas aspektas bus, toliau kaip apie kolegą, nes Vytauto didžiojo universiteto humanitarinių mokslų fakultete, kurį laiką buvom gretimų katedrų vedėjai, ir šiaip kolegos. Ir kaip čia sakyti, kaip jo kūrybos gerbėja. Ne profesionalų, nes mano domėjimosi objektas yra kitas, bet šiek tiek irgi platesnis ir ko gero net su Gintaru bendraudavom ir po to, kai jis čia išnyko, esu buvęs ir jo šeimoje ir taip toliau, kartais ir kur kitur, dažnai, nedažnai, bet retsykiai susitikę alaus išgerdavom. Tai va, apie tuos dalykus, ko gero, ir pašnekėsiu. Šiaip iškart turiu pasakyti, kad nebuvau labai artimas Gintarui žmogus ir jo nieko jam nedėšiau, jokio kurso.
nes aš tuo metu, kai jis pradėjo ir pirmus 3 metus studijavo Vilniaus universiteto istorijos fakultete, aš buvau aspirantūroje ir ne Lietuvoje, tai buvo Leningrade, dabar Sankt Peterburgė. Ir kai atvažiavau, jis jau buvo ko gero 4 kurso studentas. Ir tada, nežinau net kodėl, va šiandien kalbėjom su Egidijum Aleksandravičium, kuris antram kurse jam dėstė. Kaip buvo, kad jis etnologijos žmogus besidomėdamas atsidūrė TSRS istorijos katedros specializacijos studentas. Aš dirbau toj katedroj, nu, grubiai tariant, Rusijos istorijos katedra, kaip dabar sakytų. Nuo seniausių laikų iki šių dienų katedros buvo suskirstyta. Aš pats esu baigęs Lietuvos istorijos katedros specializaciją. O gavau paskyrimą į TSRS istorijos, bet kadangi pasirinkau 19 amžių, tai 19 amžiui ir TSRS istorijos katedroj nieks netrukdė užsiminėti Lietuvos istoriją, kadangi Lietuva priklausė Rusijos imperijai. Tai viskas čia sutiko. Tai ar Beresnevičius pasirinko tą katedrą pats, ar tiesiog, kad jam jau tik toks paskyrimas liko, tai aš ir nežinau, jo niekada ir neklausiau. Bet tiesą sakant, TSRS istorijos katedroj jis darė tai, ką norėjo ir kas visiškai neatitiko tos katedros profilio. Ir kai kas žinojo, o kai kas vadovybė, tiesą sakant, buvo nors ir profesoriai, bet nu, nelabai aukšto išsilavinimo, tai anais laikais tos profesorus, kaip sakant, apvesti aplink nosį nebuvo taip jau sunku labai. Net nereikėjo labai stengtis. Tai aš vaiškai pasakysiu, kad TSRS istorijos katedroj Beresnevičiaus diplominis darbas, kurio vadovu aš buvau, nu, vadovu ten, taip sakant, globėliu buvau, o ne vadovu, iš tikro vadinosi Baltiškosios reminiscencijos Adomo Mickevičiaus vėlinėse. Nu, vedėjas, kai tvirtinimas buvo šitos temos paklausė, čiagi filologinė tema. Vėlinės, Adomas Mickevičius, bet kita, bet Adomas Mickevičius 19 amžiaus Lietuva, Rusijos imperija, Adomas Mickevičius, sovietiniais laikais, nu, demokratinis poetas, taip sakant, ir visa kita, o antra, platus kultūrologinis požiūris nieks nedraudžia ir taip toliau. O, ir buvo dar palaikančių daugiau, nu, taip sakant, didesnį svorį turėjusi negu aš tam fakultete, docentas amžinatelis, nu, jau visi amžinatelis, kurie ten jį palaikė, nieko nėra ir kurie jo nepalaikė, ir amžinatelis visiems jau nėra nieko dabar iš to, kas tuo metu katedroj buvo. Dar vienas žmogus yra tam fakultete nebedirbantis ir viskas. Tai dar prieš tai jis rašė tokį, irgi aš buvau formaliai jo kursinio darbo vadovas, apie Mirčią Eliadę, ir vėl tas pats vedėjas paklausė, kas tas Mirčią Eliadę. Aš sakau, toks rumūnų kultūrologas. Rumūnai, reiškia, socialistinė Rumūnija, viskas gerai. Daugiau nieko neklausė, nieko neaiškino, tai viskas. O kadangi kursinį darbą užtenka vadovas ir įvertina, tai tuo viskas ir buvo. O prodekanas, nu, prašė paglomoti, nes Gintaras studentas buvo nestandartinis visais atžvilgiais, skaitant ir elgesį. Sakant, bent kelis kartus galėjo būti pašalinantas už elgesį nesuderintas su tarybinio studento vardu ir, nu, ir dėl pažiūrų ir, nu, ir dėl gyvenimo būdo, tiesą sakant. Ir bendrabutį būdavo įvykių, kur tokių, dėl kurių išmesti iš universiteto laisvai galėjo ir taip toliau. Bet kad talentingas ir, nu, unikalus studentas, tai žinoma, matė visi. Visi tie, kurie turi, kaip sakant, proto, kad ir kokių pažiūrų besilaikytų, bet kartais tais laikais net vienas kito galėdavo būti įtarinėję, būdėt, kas čia karkštų kačius, kas kam, kas ką seka. Buvo ir toks, kai kurių ir
kolegų privengdama ir kai kurių studentų privengdama. Tai tų legendų būdavo visokių anais laikais, bet tiesą sakant, nepaisant to, kad aš girdėjau, bet per daug, nu, iš pirmo žvilgsnio kažkaip, arba patikė žmogumą, arba nepatikė, tai jokių ten bendravimo problemų nebuvo. Kaip aš sakau, šitoj tematikoje tai, ką jis rašė, nieko aš neišmaniau, nei teoriškai, nei Adomo Mickevičių, kaip biografija, buvau skaitęs ir jo poeziją skaitęs, bet kai jis ieškojo baltiškų reminiscencijų, bet atsimenu jo darbą ir dabar aš atsimenu jo darbą. Beje, šį rytą atsikėlęs bandžiau susirasti, nes turiu namuose. Bet ko gero, kadangi kraušiausi ne vieną kartą, tai yra kažkurioj neišpakuotoj dėžėje, nes visos dėžės archyvinės netelpa, lentyno jau neįsidėjau, tai nežinau. Nors šiaip, jeigu šį tą darbą spausdintų, dabar jis būtų visai normalus mokslinis darbas studentų. Įtariu, kad jeigu niekas dar nepasakytų, kad tai studento darbas, tai ko gero suveitų ir labai aukšto lygio mokslinis darbas. Va. Ir tiesą sakant, tikriausiai toks ir buvo, nors kaip ir visada tokie dalykai ginčytini. Va, tai toks epizodas iš studijų laikų. Kadangi jis gavo paskyrimą čia po baigimo į Kauno politechnikos tuometinį institutą, dėstė filosofiją, nu, aišku, marksistinė leninė, kitokios sovietiniais laikais nebuvo, bet jo tų perestroikos ir sąjūdžio pradžioje apsigynė ir daktaro disertaciją iš tos pačios tematikos, nu, ko gero, tik filosofijos katedroje ir galima, ir KTU, tiesą sakant, lengviau buvo galima tai apsiginti, kadangi, nu, irgi teisė balsuoti už laipsnį gali, o apie ką tas laipsnis išmanančių beveik nėra. Tai yra, jeigu kaip nors kitaip neįsikreipi, tai arba neturi priešų, tai va, anais laikais apsiginti buvo taip įmanoma. Nors tiesą sakant, perestroikos laikai, nu, aš apskritai Lietuvos istorijoje akademinė veikla, ko gero, nuo 88 iki 98 metų buvo laisviausia. Daug laisvesnė negu dabar. Dabar reglamentacijos tiek, kad ko gero ją sunkiau apeiti, negu buvo pabaigoj sovietinių laikų, kai aš dirbau. Ne tik pačioj ir Brežnevo laikais, va, kai tokie vedėjai, kurie šiaip jau prie Smetonos baigė 6 klases, o toliau viską pagreitinti. Tai baigė ir nieko neišmanė, tiesą sakant, bet nu, įskaitant ir Markso su Leninu neišmanė. Dėl to galima buvo žaisti. Aš papasakosiu, atsiprašau, visą iš savo biografijų. Nešiojo ilgus plaukus. Ir vedėjas labai nemėgo. Ir auditorijoje per susirinkimą sako, nu, dėstytojom ilgi plaukai nedara čia. Ilgas plaukas, trumpas protas. Ir aš kažkaip sėdžiu. Prieky. Marksas. Su barzder plaukai. Sakau, vedėjau, ar ir jam taiko? Ir diskusijos baigė. Kai kas pradėjo juoktis, bet nuo to daugiau neaiškino, kokius plaukus reikia nešioti. Tai jau, man nusibodo, pat nusikirpau. Taip toliau, tai va, juokas. O toliau su Ginteru susidūrėm jau Vytauto didžiojo universitete. Aš tiesą sakant, iki 95 metų dirbau epizodiškai, čia atvažiuodavau, prašę skaityti kurso, nes dar Aleksandravičius nebuvo nuolat atsikėlęs čia. O 95 jau pradėjau dirbti pusę etato, 96 metais tapau istorijos katedros vedėjų ir tada po vėliaus istorijos katedros vedėjų, laikinu iš pradžių, kaip ir aš, buvo Gintaras Beresnevičius. Na ir atsimenu, kai skelbė nuolatiniams vedėjams konkursą į etnologijos ir istorijos, kad gal ir daugiau katedrų neatsimenu, kitų aš ten jau pavardžių Vytauto didžiojo universitete. Na, tai aš be problemų tapau katedros vedėjų, o Gintaras netapo. Nes buvo du kandidatai,
Nu, tas kitas kandidatas buvo suorganizuotas tuometinio rektorato vadovybės, iš Vilniaus atsikviestas. Mokslo tarybos, Lietuvos mokslo tarybos narys, jau kitaip sakant, norėtų, kad Vilniui turėtų, kaip čia sakyti, turi tvirtesnės rankas. Bet tuo metu buvo žaidimo taisyklės tokios, kad vedėjus rinkdavo fakulteto tarybą, o fakulteto taryba Vytauto didžiojo universitete, ne taip kaip dabar visoje Lietuvoje, tuo metu pagal amerikietišką modelį sudarė visi etatiniai dėstytojai, dirbantys pagrindiniam pareigom. Tai palyginus daug žmonių, nors atėjo prorektorius ir aiškinau, kai du kandidatai už kurį balsuoti, nu kai aš vienas buvau, nėra ką aiškinti, aišku, nieko neaiškino. Taip už istorijos katedros, o aiškinau, kad ne už Beresnevičių reikia balsuoti, bet fakulteto taryba nubalsavo už Beresnevičių. Nors prašė perbalsuoti, niekas neperbalsavo, nu, kitaip sakant, pirmininkas irgi laikėsi principingos pozicijos, docentas Pranas Jaranskas. Bet fakulteto tarybos sprendimą turi tvirtinti universiteto senatas. Universiteto senatas, nu, žinoma, jau paklausė rektorato nuomonės ir nepatvirtino, tai naujas konkursas. Skelbiamas prieš naują konkursą, keli mėnesiai, ten pakeitė ir žaidimo taisyklės jau, kad fakulteto tarybos nuomonė tik rekomendacinė ir nieko neįpareigoja, o dar geriau padarė, kad antram konkursą įrašė sąlygas, nes va, kai pirmą kartą skelbė, nu vienodas visiems, skelbiamas konkursas, ten istorijos, etnologijos, nu ir dar kokių katedros vedėjų reikalavimai kokie. Profesoriaus habilituoto daktaro arba daktaro docento. Tai nu, va, taip ir buvo paskelbta ir viskas atsitiko, nes aš tada buvau docentas daktaras ir Beresnevičius buvo toksai pat. O antram konkursui paskelbė profesoriaus habilituoto daktaro. Beresnevičius jau ir pareiškimo negalėjo paduoti. Tai nu, va, taip jis liko be vedėjo, dar aš dabar neatsimenu kiek laiko dirbo, bet paskui galų galia jis pradėjo dirbti, važinėti į Vilnių pusę etato, galų galia ir persikėlė į Vilnių. Dar prisimenu, kai traukiniu važiuodami iš čia, kažkaip sako, užeinam pas mane, pažiūrėsiu, kaip aš gyvenu Justiniškių gatvėje, Viršuliškėse gyvenu, nors gatvė Justiniškių, sėdėm laus, užėm, bet pasitiktai, kaip sakant, ir žmona, ir maža dukra, nu, turi savo atskirą kėdę, bet yra virtuvė, viena lova ir viena taburetė. Nu, pasikvietė svečią, nu, tai nu, mane aišku, taburetės pasodino, o pas iš knygų neįsitraukė krūvą knygų, pasidėjo ir taip virtuvė, kaip sakant, tęsėm pokalbį. Čia va toks atsiminimas. Nu, daugiau aš namuose nebuvau, nu, nes ne mieste tik tais susitikdavom. Tai. O dabar gal keli žodžius kaip apie kūrėją, taip pasakyčiau, nes jo žodis mokslininkas, ko gero, per siauras. Ir mokslininkas, jeigu kalbėti, ir mokslininkas, mąstytojas, publicistas, eseistas, ko gero, ir svarbiausia savybė žmogaus, ir dar, nu, kas nori, ir poetas, ir rašytojas, bet kaip aš žiūrėčiau, kaip asmenybė svarbiausia savybė, kūrybiškos asmenybės savybė, tai Lietuvos likimui neabejingas žmogus, ne tai, kad neabejingas, bet ypač dėl to sergantis žmogus, nors kartais atvirai, neslepiantis šito, nu, nieko nepriklausomo Lietuvoje, to slėpti nereikia, bet nu, kartais demonstruojančių patriotizmą dabar labai daug, bet tas patriotizmas retorika prasideda ir retorika pasibaigia. Kai pasižiūri į jo į darbų visumą, tai dėja ten yra arba kvailystė, arba demagogija. Čia jau sunku pasakyti, reikia žmogų gerai pažinti, ar jis iš kvailumo taip elgėsi, ko gero retesnis, arba demagogas, nors
savanaudis demagogas, prisidengiantis patriotizmu. Tai va, Gintarui šitie dalykai buvo absoliučiai, nu, mano supratimu, ir iš kūrybos vertinant, ir iš tų susitikimų, absoliučiai svetimas dalykas. Nedemonstruojantis moralinio jautrumo, buvo ypatingo moralinio jautrumo žmogus, niekur nedemonstruojantis, kartais net atvirkščiai, galėjo atrodyti mažiau pažįstamiem kaip lengvas cinikas. Buvo labai socialiai jautrus. Socialiai jautrus tai reiškia neteisybės netoleruojantis žmogus. Nu, kiek gali eilinis kūrėjas netoleruoti tą neteisybę, vertinant socialinį gyvenimą. Eseistikoj, publicistikoj, tai, kaip sakant, va tuos, ką dabar kartais perspausdina iš jo, tai, nu, viskas, tik jeigu kas nes kokią nors užrašy kitą pavardę, tai atrodo rašo jie apie vakar dienos įvykį. 2003 metų tekstai, 2004 metų tekstai, 2006, nors veikėjai politikoje, jis nevardina pavardėm, yra pasikeitę, bet tas, gal ne tas žodis, aktualumas niekur nedingęs. Gintaras Beresnevičius, aišku, fantastiško produktyvumo kūrėjas. Ir ko gero, kaip čia sakyt, kaip visas jo palikimas, nu, nežinau, kas nors kada nors į krūvą, kai jis suves. O tai reikia pradėti daryti, tiesą sakant, jau praeitais metais net ir politikos mokslų Vytauto didžiojo universitete apsigintas magistrinis darbas apie Gintarą Beresnevičių, kaip čia sakyt, kaip politiniai mąstytojai. Nu, tam tikras aspektas, tai tikrai gal ir kitur, kur nors yra. Reikia, kad palikimas taptų naudojamų parodų. Žinot, palikimų yra ir nuo antikos laikų palikimų, kuris ir guli palikimas. Nu, palikta ir palikta. Nu, o palikimas kultūros faktų ir naudojamų paveldų tampa tada, kai jis analizuojamas, gyvoja, žinomas ar taip toliau. Tai aišku, joks palikimas 100% nefunkcionuoja kaip paveldas, bet tuo kultūros palikimas sąvokos ir skiriasi nuo kultūros paveldo. Tai, kas gyva kultūros palikime, yra kultūros paveldas naudojamas. Paveldėtoje yra, paveldė ir aktyviai naudoja. Tai šita prasme reikėtų, ko gero, kad Gintaro Beresnevičiaus tas kultūros palikimas taptų daugiau paveldų. Ir man kaip istorikui esu rašęs kažkada, jau kai kas čia ir ne vienoje vietoje, mačiau ir cituojant, nors ten irgi buvo publicistinis tekstas Lietuvos žiniuose, kur aš sulyginau Beresnevičių su Simonu Daukantu pagal savo viziją, nes va tai pačia plačiausia prasme istorikas, etnologas, mąstytojas, ir aš visiškai jo nesuvesčiau nei į vieną pagonybės adoratorių ar kokį nors katalikybės priešininką, nei į kairumą, nei į dešinumą. Jeigu taip galima pasakyti, jis buvo vienas iš labai retų lietuviškų universalistų. Universalistų, kuriem svarbu buvo, kad universalume lietuviškumas nedingtų. Nes universalistų yra ir kitokių, kurie virsta kosmopolitais. Ir sakant, nu, niekino. Tai va, Gintaras toks nebuvo. Ir ta prasme, kai va pradeda kas analizuoti, arba kad svarbu pagonybė prieš vėlesnius dalykus, arba kiti pradeda smerkti, nu, kažkoks nesusipratėlis ir taip toliau. Tai šita prasme yra ir aukščiausios prabos
kultūrologas, kultūrų dialogo, kultūrų toj pačioj tautoj. Nes aš visą laiką sakau, kad va dabartinė Lietuva nėra ta pati, kuri buvo LDK laikais. Ir va dabartiniais laikais, net ir po vakar balsavimo, mano supratimo, iškyla didelis klaustukas. Tai Lietuvai, kurios šimtmetį minėsim po dviejų metų. Čia valdantieji, ko gero, stato paminklą ant būsimo kapo, jeigu nesusipras visuomenė. Ant tos Lietuvos, aišku, Lietuva bus kokia nors kitokia, bus, kaip sakom, taip nebūna, kad kaip nors nebūtų. Pavadinimas greičiausiai nedings, bet ar man tai atrodo ciniškas dalykas, kad Basanavičiui paminklas, o basanavičiškos Lietuvos nelabai reikia. Arba tie žmonės, kurie taip daro, jie nesuvokia, net nepakaltinami ir reikia būti nu, didžiulio įtaigumo žmogum, kokiu buvo Gintaras. Gintaras buvo šiaip opozicija visom valdžiom, bet tai tokia opozicija, kurios klausė opozicija. Net kurie apie jį kritiškai kalbėdavo, nu, pavyzdžiui, knyga Imperijos darymas, kurį va, aš dėstau geopolitiką. Čia yra vienintelė originali geopolitinė mintis Lietuvoje per 100 metų. Tai jinai įgyvendinama ar neįgyvendinama, kitas klausimas. Bet vizija, jeigu vizijos nėra, tai iš vis nėra ko kalbėti apie kažką. Kai vizija yra, tai jinai gali realizuotis ir nesirealizuoti. Bet jeigu jos nėra, tai ir nėra. O kaip dabar tarp mūsų politikų nu, ir politikos mąstytojų, va nėra tokių vizionierų, tai nėra ką realizuoti. Ir kitaip sakant, nepakaltinami esam. Grubiai tariant, tai va šita prasme Gintaro Beresnevičiaus tas palikimas ir yra visokeriopai palaikytinas. Va, tai gal aš tiek ir baigiu, jeigu kas nors turės klausimą, tai gal galėtų. Tam pačiai pabaigai, nes jeigu jis tiek kalbės, mes čia greitai neišėjai. Reikėjo nutraukti. Negaliu, kadangi labai įdomu. Mano automatizmas yra bus antros valandos. Man taip pat. Dabar apverskim viską aukštyn kojom. Gintaras taip pat turėjo mokinių, vis tik tai labai ilgai dėstė Vytauto didžiojo universitete. Buvo netgi kai kurių vadovas ir štai. Pirmiausia, Gintarą mes pažįstam, na, bent jau aš, būdamas etnologu, man aišku, Gintaras tai pirmiausia etnologas ir religijotyrininkas. Ir jeigu Antanas Kulakauskas buvo jo vadovas, tai sakysim, dabar aš noriu pakviesti daktarą Igną Narbutą, kurio darbo daktarinio vadovo tam tikrą laiką buvo būtent Gintaras Beresnevičius, tai viena. O antra, Ignas taip pat buvo linkęs į religijotyrą ir jie ganėtinai daug bendravo su Gintaru. Aš prisimenu kai kurias laidas televizijos po šiai dienai, kuriuose jie kartu dalyvaudavo. Todėl dabar pakviečiam Igną Narbutą, kad pasidalintų savo prisiminimai. Nežinau, kaip čia dabar pradėti, nuo ko. Nu šiaip, šį gražų rugsėjį, taip pagalvojau, pakvietė, kad sukanka 30 metų, kai susipažinau su Gintaru. Nu, mokiausi Kauno politechnikos institute, ir seminarus rugsėjį atvedė dėstyti, vesti mums profesorius Gendrolis, socialinės antropologijos pradininkas Lietuvoj, Gintarą Beresnevičių. Tokia buvo, kaip šiandien, tokia gražią dieną ir susipažino prieš 30 metų. Tai. Ir taip prasidėjo tas nuotykis. Jeigu galima pavadinti bendravimą su Gintaru.
pradžioje, nu, per seminarus, kaip studentai, ten diskutuodavom, kalbėdavom, mane kaip daug šnekantį apie filosofiją, kolegos bendrakursiai leisdavo šnekėti, kad greičiau tie seminarai pasibaigtų. Ir po kurio laiko pakeitė kitą dėstytoją, bet prasidėjo ten studentų filosofų ir tokia buvo KPI studentų filosofijos klubas ir ten prasidėjo mokslinio darbų rašymas ir paėmiau temą tautiškumo samprata Vydūno kūryboje. Sovietiniais laikais. Nu, ir ten susidūrėjau su Vydūno kaip mąstytojo, ten teosofas ir prireikė žinių apie religiją. Apie tuos visus religinius sąjūdžius, rytus, budizmus ir panašiai. Ir nuteikė mane. Gedrolis sako, va, Gintaras yra, turi literatūros, padės, klausė, sakys viską. Nu, taip ir prasidėjo nuo tokių konsultacijų. Paskui kitą temą jau praktiškai ir Gintaras pasiūlė. Prasidėjo tokia, kaip sakyti, kūrybinė draugystė, kaip ir mokytojas, ir tos bendradarbiavimas, kuris tęsėsi iki pat paskutinio gyvenimo metų. Ir šitas ir ginantis disertacijas paklausė, ar tu nepyksti, kad įtraukęs į šitą galerą mitologijos tyrinėjimus. Nu, o ką aš sakau, nu, tai įdomus dalykas, įdomus nuotykis mitologijos tyrinėjimai. Nu, pats jo kelias į mitologijos tyrinėjimus, kaip pasakojo Kalakaskas, dar Vilniaus universitete prasidėjo, pasirodo. Ir nors čia tikriausiai didelį postumį visiems Lietuvoje padarė Norberto Vėliaus senovės baltų pasaulėžiūra, kuri visiškai sukrėtė, buvo tuo metu 83 metais, kai pasirodė naujas dalykas ir kaip Gintaras kažkada yra pasakęs, tai buvo pirmasis religiotininis darbas Lietuvoje. Praktiškai, kai su Norbertu pasirodžius jam jau grinai tokiai pirmai religiotiniai knygai senovės baltų religinės reformos 85 metais, jis prisipažino, kad rašant tą knygą jam teko daug skaityti tų religinių teologinių veikalų spetsfonduose, kad suprastų tą senąją pasaulėžiūrą. Nes mitai, pasaulėžiūra yra dalykas susijęs su religija visada. Šiaip mitologijos tyrinėjimuose dabar egzistuoja tokius dvi srovės. Pozityvistinė, tai Greimo struktūralizmas, Levi-Strosas, kurie eina grinai iš vietų kaip tekstų, atmesdami tą religinį turinį mituose. Ir yra Mirčia Eliades atstovaujama srovė, kuri daugiau klasikinė religiotyra, tai yra Makso Millerio 19 amžiui vienas pagrindinių autorių buvo, tai kuri į mitus žiūri kaip į religinės sistemos, religijos dalį. Ir tai
mitai yra susijęs su apeigomis, su religiniais simboliais, su visu kompleksu, su visa struktūra. Ir Gintaras savo darbuose visą tai pradėjo. Ir būdavo dar neišleidęs Dausų, jisai mums filosofijos tam mūsų būrelėje skaitė paskaitą apie senovės baltus simbolius, ir tos, kurie mane labai sudomino ir paveikė, patraukė link tos baltų mitologijos. Pagrindiniais religiotiniais darbais tikriausiai reikėtų laikyti jo vadovėlius studentams ir jo paskaitas studentams. Jis skaitė paskaitis ir apie senąją baltų pasaulėžiūrą. Daugybę metų Vytauto didžiojo universitete, kur remdamasis klasikinė romantiškąją religijotyros tradiciją, jisai pristatė mūsų senosios baltų pasaulėžiūros fenomenus. Po to jisai 85-ais išleido baltų religinės reformas. Ir pradėjo, kai jau pradėjo birti jo darbas Kauno Vytauto didžiojo universitete, Vilniaus universitete, jis čia Deimantą daugiau galėtų papasakoti apie darbą Vilniuje religijų tyrimų centre, kaip ten jis prie Vilniaus universiteto, kaip ten jis vadinasi. Jisai 95-tų religijos studijų tyrimo centras. Pagrindinis jo virsmas link grynosios religijotyros iš tokių mitologijos religijos studijų tapo stažuotė Bonos universitete, kur jisai kuriais metais nesimenu, 91 ar 92, man rodos, jau apsigynės disertaciją pagal Dausas, studijavo Bonos universitete ir tenais pasivežė daugybę literatūros. Jisai tenais bibliotekose lindėjo ir archyvose. Ir čia Lietuvoje labai daug dirbo su ta literatūra. Siūlė ir studentams, kai kas skaitė iš jo. Ir šitos literatūros pagrindu jisai religijotyros įvadą parašė ir religijų istoriją. Manau, 95-ais išėjo irgi. Apie tos knygos, tai šitose knygose, nu, pirmą kartą Lietuvoje jau mes susipažinome su ta tikrąja religijotyra, nes iki tol buvo tik tai verstiniai straipsniai, lenkų kalba prieinami mums straipsniai, vokiečių kalba, nebuvo tokios disciplinos. Jisai dirbo, pagrindinės jo darbo principas yra religijotininko darbo principas kiekvieno, ne tik Gintaro. Tai yra įsigilinti į studijamą religiją. Nu, jisai, kaip pasakydavo, aš pasirinkau
mirusią religiją, kad per daug žmonės muštų baltų religiją, čia taip jau kalbama, bet jisai, jeigu stebėsite jo straipsnius, tai jis gilinosi ir šiuolaikinės krikščionybės problemas. Ir netgi kurį laiką dėstė čia Kaune kunigų seminarijoje. Čia buvo tokia, toks nuotykis. Labai kuris spindi tą religijotininko darbo principus, kad turi įsigilinti į tyrinėjimą objektą, į tyrinėjimą religiją, įsijausti į ją. Religijas... Ir kiek žinau, buvo populiarus tarp jėgų. Taip, taip, taip. Jis įsijautė ir iškrito iš jos po vieno paskaitų kurso, kurį čia kolegos Alke ir dalį publikavo, bet ten jisai publikuotas biškį, nu, aš turiu iš seminaristų kitą variantą platesnį, biškį ten riebiau parašyta ir riebiau kalbėjo. Nes šitas, kad suprastumėt, tai gal apie ką kalba, tai 1992 metais Vokietijoje kilo didelis skandalas, netgi mūsų katalikiškoj spaudoj atsivietęs iki Lietuvos apie tokio populiaraus rašytojo, teologo, kunigo Drevermano ekskomunikacija. Ir aišku, ir mūsų kunigams ta tema buvo įdomi, už ką jis buvo ekskomunikuotas, ir jiems Gintaras pristatė tą temą. Ir šitas pristatymas jį supykdė su seminarijos vadovybė. Nu, pabandysiu plačiau čia nušviesti apie tai, kas ten įvyko. Kiek aš suprantu, paskaitęs visą tą paskaitų kursą ir vien iš paskaitų kursų. Gintaras savo požiūrį, asmeninį poziciją Drevermano kaip kūrėją, kaip žmogų taip labai gražiai vadinius paskaitos metu pasakė. Vokietijoje, Austrijoje ir Šveicarijoje Drevermanas praktiškai žinomas visiems. Anglosaksuose jis nėra populiarus, kas labai įdomu. Dabar kalbama, kad Drevermano populiarumas mažėja. Kažkuria prasme tai yra tiesa, nes informacijos priemonės jam teikia mažiau dėmesio. Bet tai toli gražu nereiškia, kad dabar jis mažiau reiškia. Tiesiog susiformavo jo gerbėjų gretos, kurios yra aiškios. Kairuojantis intelektualai, feministės ir bei feministai ir seksualinės mažumos. Teologų tarpe Drevermanas turi neblogą opiniją. Čia turima omenyje tą opiniją, kuri susidaro ties katalikiškų ir protestantiškų fakultetų riba Vokietijos universitetuose. Jie ten gana patenkinti Drevermanu, nes tie katalikai, tiek protestantai gali pliaukšti apie Drevermaną ir rasti bendrų sąlyčio taškų. Anot vieno protestantų pastoriaus, katalikybėje Drevermanas neturi jokios ateities. Bet arba jis sukurs savo bažnyčią, arba bet kokiu atveju paveiks bendrą krikščionybės raidą. Ir tai bent jau iš dalies yra padaręs. Tiek katalikiškų, tiek protestantiškų fakultetų kuluaruose pripažįstama, kad Drevermanas yra šį bei tą užkabinęs, o to užkabinimo turinys interpretuojamas labai įvairiai.
Toliau visą tą kursą dėstydamas jisai atsiribojo nuo savo kaip, nu, čia tokia neutralia pozicija kaip tyrinėtojas ir dėstė tik tai drėverno pažiūrų tą medį, ieškodamas jų, atskleisdamas, parodydamas jo pažiūrų šaltinius pasaulietiškoj filosofijoje, psichoanalizės teorijose ir Vokietijos klerikalizmo tradicijos. Ir šitas pats paskaičius paskaitas, aišku, kuo tas atvejis įdomus, nes jis parodo pavyzdys, kaip mokslininkas Drevermanas šiuo atveju įsigilinęs į studijuojamą objektą, tai yra psichoanalizė pradėta studijuoti pagalbos kataliko egzegesijai tikslų, tiek susigyvenam su tuo tyrinėjimu dalyku, kad praranda ryšį su savo ta religinė tradicija. Čia yra labai gili rizika kiekvieno religijotyrininko, kad jis gali tiek įsigilinti tyrinėjimą religiją, kad tapti ne tyrinėtojų, o apologetojus. Tai čia šiuo atveju tai kiek pristatė, tai tikriausiai turėtų būti Drevermano atvejis įdomus ir psichoanalitikams, nes Drevermanas savo raštuose daug dėmesio skiria motinos konfliktiniam įvaizdžiui. Nu, čia visą tą kursą reikėtų perskaityti, kad suprastų. Bet vienu ar kitu atveju Drevermanas Vokietijoje uždavė daug nepatogių klausimų katalikų bažnyčiai. Po Gintaro paskaitų, aišku, tie nepatogūs klausimai pradėjo kilti ir mūsų seminaristams. Ir seminarijos vadovybė vietoj to, kad atsakytų į tuos klausimus seminaristams, paprasčiausiai atsisakė Gintaro paslaugų, kaip ir Vokietijos katalikų bažnyčia ekskomunikavo Drevermaną, išvengdama diskusijos su juo. Ir tie nepatogus klausimai Drevermano užduoti, kaip jeigu žiūrėtume į katalikų bažnyčios situaciją dabar pasaulyje, dabar vėl išnyra ir dabar tie Drevermano teologijų knygų prisiskaitė seminaristai po 20 metų užima aukštus postus ir dabar jau formuoja Vokietijos bažnyčios poziciją ir stumia visą Vatikaną, nes link reformų link, nes praktiškai dabartinės dvojusios ciklikos, jeigu sekate katalikišką spaudą šeimos klausimais, visos tos diskusijos kylančios yra pradėtos Vokietijos hierarchų ir Lotynų Amerikos išsilaisvinimo teologijos spaudimu. Tai vat, matome, kaip religijotyra sugeba užčiuopti karščiausius tyrinėjimus religijos taškus. Ir šitas pavyzdys rodo, kaip Gintaras tiesiog sekė ne vien tik tai senosios baltų religijos pulsą, bet ir krikščionių konfesijų įvairius santykius. Labai platus interesų ratas jo buvo. Dėkui. Dabar kitus du pranešėjus aš pakviečiau, prisimindamas vieną diskusiją. Jeigu prisimenant, ką Ignas sakė apie tos religijotyrininkus, tai vis tik aš esu pozityvistinės krypties
akademinio pasaulio atstovas, tikslios metodologijos, argumentų, kad vienas teiginys išplauktų iš kito. Gintaras priklausė kitai pusei ir kažkada su dviem jaunais, aš tarp galvoju, ne, jau jie buvo baigę ir nebebuvo studentai žmonėm. Bet išdiskutavom apie Gintarą ir jie stojo labai karštai ginti Gintarą. Aš po šiai dienai prisimenu tuos argumentus ir tą norą užstoti vieną charizmatiškiausių universiteto dėstytojų, kuris ir jiems, ir daugelį kitų studentų turėjo didelės įtakos. Šiandieną jie buvo taip pat mokslininkai ir kaip tik labai gerai tinka mūsų, mano sumanimui, kai yra Violė, daktarė Violė Višomerskytė yra literatūros specialistė, dirbanti taip pat pas mūsų universitete. Ir kaip dama, aš ją pirmiausiai noriu pakviesti. Labas vakaras. Kaip pagalvoju apie kurį? Tai 10 metų praėjo, dar po to, galbūt jau daugiau nebeparašyta naujų tekstų. Kaip visi pagalvoju, ir nuo ko reikės pradėti kalbėti, klausydama dėstytoją. Pirma mintis buvo, kad jis pagalvojo apie Gintaro Beresnevičiaus knygas ir šiaip prisimenu vyšnio uogienės virimą. Kodėl? Todėl, kad tą vasarą man paskambina kažkaip visi mano giminaičiai, studentai, pažįstami, tai jau tą pareigą man paskambinti ir pranešti, ką išgirdo per žinias, nes neturėjau televizorius ir neskaitydavau laikraščių vasarą. Tai kodėl vyšnio uogienės virimas, ar ne, pats konservavimas uogienio virimas, tai yra galvojimas apie ateitį. Tai tą patį, ką turbūt akcentavo ir profesorius, jo dėstytojas, tą patį turbūt galėtų pasakyti daugelis lietuvių literatūros katedros studentų, kurie rašo ir bakalauro darbus, ir apie Gintaro Beresnevičiaus eseistiką arba jo romanus. Jis pats savo tekste yra parašęs, kad laimi tas žvilgsnis, kuris žiūri su kritišku atstumu, teikiančiu ironiją. Ironija – tai parašiutas, atsarginis parašiutės lemiamam šuoliui, jei nesuveiks pagrindinis, liks ironijos, kurio galima nuplaneruoti apysveikę. Čia pasirašiau, nes kitaip užmiršiu, kai reikia kalbėti prie žmonės, aš labai jaudinuosi. Nemoku taip kalbėti, kaip mano dėstytojas. Prisimenu tas paskaitas Gintaro Beresnevičiaus prieš 25 metus, kai iš tikrųjų labai reta tokių paskaitų, kai iš tikrųjų girdė atrodo kažkoks keistas jausmas, panašus į tokį, kurį jausdavom, nes tada buvom tos kartos sąjūdžio laikų kartos studentai 91 metais, arba per Žalgirio rungtynes, kai tėtis vesdavosi į Kauno halę, kai žaisdavo su Casku, va tas jausmas yra tai toks va jausmas, ir būdavo per jo paskaitas, todėl, kad gaudėdavo kiekvieną žodį ir įdomu būdavo, kur ta mintis nueis toliau. Tai va vienintelio dėstytojo turbūt, kurio užrašus turiu paskaitų išsilaikius ir jo pastabas egzaminų įvertinimus su pažymiais iki šių laikų. Bet dabar kaip apie kurie, apie jo literatūrą. Tai tavo uogienės virimas, vyšnių uogienės virimas ir ateitį, jis, tas diskursas, jo visa eseistika, publicistika, romanai, paruzija, Tomo Vagabundo nuotykiai ir regėjimai, jos arbus Tomo Vagabundo nuotykiai ir regėjimai, vilkų saulutai sudėti tekstai, be galo kritiški, taip, be galo ironiški. Bet ta kritika, kaip sako Baliukytė, jinai nepalieka skaitytojo griuvėsiuose. Lietuvių literatūra, kodėl tai unikalu gal kitoj šaly, kitam krašte, tai nebūtų taip savita arba gerai, va, kur tas gerumas. Todėl, kad skaitytojas nepaliekamas griuvėsiuose, tai ta, ne ta verčlenanti lietuvių literatūra, tas visas grūzas, nuo kurio norisi lysti ten kartis, ar dar lysti į griovį, apsikasti
kažkuo ir neišlysti. Ne. Jo kritika yra šviesi, jo žodis yra skaidrus ir skaitytojas nepaliekamas griuvėsiuose. Tu gali planuoti ateitį. Dirbdamas uogienę, tu negalvoji, kad nebus kas ją valgys. Ne? Tai nors iki žiemos ir išlikti. Tai tas sava, aš nežinau, kaip čia išlikimo instinktas, savaivo, kaip mes angliškai, jam labai svarbu ir aišku, siejant su lietuviais. Kritika dabar, išlikimas, distancija, apie šitą. Kitas dalykas, jo literatūroje, kūriniuose yra labai atsargus sąvokų vartojimas ir žodžių. Tai yra tam tikra žodžio magija, ne tik tai kaip oratoriaus, ne, kaip jis kalbėdavo per paskaitas, jo tekstuose. Tai yra be galo skaidrus tekstas, jisai tavęs negniuždo, vienas dalykas. Kitas dalykas, jis yra labai atsargus, jaučiantis atsakomybę. Pavyzdžiui, dabar studentai, kai rašo darbus, ten kokius labai mėgsta visokius postkolonializmus, postsovietizmus, va tokias sąvokas, arba palaukit, kokią dar čia dabar neseniai. Jis jų nevartoja, nors jo tarsi tekstai leidžia ten kalbėti ir analizuoti postsovietinės tikrovės, atspindžius, eseistikos, bet jis to nevartoja, todėl kad jis jaučia, kad jeigu tu paimsi, nu, atrodo labai ne tai, kaip pasakyti, pavartosi žodį, jis ir prigis, bet kritikuodamas tą ieško lietuviško skaidraus, taigi labai atsargus. Distancija, išlikimas, ką dar norėjau čia pasakyti, užsirašiau. Ironija, planuoti leidžiantis diskursas ir suvokimas. Ką jis kritikuoja, ar ne, tarkim, kritikuoja, galim sakyti, kaip sistema, ar ne, bet ta sistema Paruzijoje, tarkim, yra tokia citata iš jo romano Paruzija, kur rašoma. Sistema yra todėl, kad tave triuškintų, jei esi jos dalis, vis tiek esi perlaužtas. Ji tokia, nei gera, nei blogai, ji perlaužia, nebent susikurtum salą. Ir va dabar man kaip literatai viena iš tų salų, kurią pasiūlo arba kurią įvardina kaip salą Beresnevičius, tai yra knygos. Ir vienas geriausių tekstų, tai čia 2006 geriausių, todėl kad nu, literatam, žinot, studentam reikia paaiškinti, kodėl reikia skaityti knygas, o Vintaras tai buvo labai didelis skaitytojas. Ir šitam tekste aš pacituosiu gerai, gal man bus lengviau. Knygos, kurios mokė nesimokyti. Knygos vis dėlto turi išlaisvinamąją galią. Kol skaitai, esi nepriklausomas nuo laiko. Socialinės sistemos, politikos. Žmogus skaitantis knygas bent jau nutuokia, kas yra laisvė ir laisvalaikis. Kaip aksiomą primame teiginį, kad knygos skirtos laisvalaikiui praleisti. Bet iš tikrųjų taip nėra. Jų skaitimas atveria laisvalaikio erdvę. Atveria ir palaiko. Atsivertęs gerą knygą, patenki terpen, kuri izoliuota nuo aplinkos, kaip negyvenama sala. Skaitimas moko ir kas yra gera knyga, ir kas yra geras laiko leidimas. Su knyga gali įsiskverbti giliai į naktį, kurioje paprastai miegama. Gera knyga leidžia įsitikinti, kokia tavo veikla yra prasminga, kokia ne. Nes skaitydamas gerą knygą gali imti ir atmesti kokius nereikšmingus ketinimus, atsisakyti nueiti į mokyklą, paskaitą, darbą. Gera knyga pateisina ne tik tavo laiko leidimo būdą, bet ir tave patį. Skaitydamas ją esi teisus. Baigia skaityti, vėl kunkuliuoji kasdienybės pliurzėje, tai erzina, čia ir dabar viskas tampa netikra, smulku. Belieka ieškoti kitos geros knygos. Čia esama priklausomybės, bet tai priklausomybė laisvai. Laisvės narkomanija. Prie laisvės būklės dėja priprantama. Ir vienas stipresnių jos narkotikų – tai knygos. Nuo Justo Piliponio keturių brangakmenių grobiko iki Platono. Nes jeigu vaikų neperskaitė Vinetų ir Kaukolės žalsvame čemodane, tai neperskaitysi nei Fedro, ani Timajo. Taip, tai čia yra tas netgi sužaidimo laisvės, laisvalaikis ir laisvė. Iš tikrųjų, šitas tekstas skamba turbūt bet kada. Gal ketvirtoje klasėje, nežinau, ar reikėtų, ar vaikai suprastų, kas parašta, bet čia tai man vienas iš tų
Tai, ką aš čia parašyta, aš viską galiu lygiai taip pat pritaikyti ir Gintaro Beresnevičiaus tekstams. Ir Pabėgęs dvaras literatūriniams anekdotams ir kitiems. Ir va būtent tas išlaisvinimas skaitimas tų knygų. Nežinau, turbūt daugiau nieko ir nebepasakysiu. Na, dar norėjau daugiau kažką pasakyti, man atrodo užteks, nes norėtų pakalbėti. Bet aš neprisimenu to, kada aš jau taip gynė. Senai. O kuo jūs puolėte? Aš nepuolė, aš sakiau savo nominę apie tekstus. Taip, tie tekstai yra paveikus, aišku, tarsi atrodo skaidrus, bet studentams analizuoti, dažnai suprasti sudėtingai, kodėl. Sunku surasti, kaip apie juos kalbėti. Nes tarkim, pati ir Paruzija romanas, ar ne, kur yra labai stipri socialinė kritika visos tos situacijos, Lietuvoje pajokimas, bet ir istorinių dalykų apie Žaliakalnį labai gražių. Kaip yra su tekstu, kad jie atrodo patys jau ir paaiškina apie ją, arba gal aš, na, panaudodama literatūrologinę sąvoką, sakyčiau, tai yra tokia postmodernistinė alegorija, ką tai reiškia, kur viskas alegoriška, bet niekas nėra iš tikrųjų alegorija. Tai jeigu ieškotume kažkokio analogų literatūrinę prasme, tai yra Kafka ir Beketas. Ir viską labai norisi interpretuoti ir viskas tarsi pasiduoda, bet nėra tai, kad tu gali išimti vieną, o kitam teksto gabale rašoma priešinga. Vienu žodžiu, tarsi norisi ir tam, kodėl tų interpretacijų gali būti daug. Bet pats valdymas žodžio ir įsižiūrėjimas į kalbą, iš tikrųjų, Beresnevičius, kaip dėstytojas mane išmokė literatūrą, galbūt skaitytis, buvo labai tos greimo semiotikos, man atrodo, ir pats perskaitęs, ir įsigilinęs, ir būtent va šitas metodas. Aš labai žavėdavaus per jo religijotyros apie drevernamą paskaitas, bet aš prisimenu tik tuos dalykus, kai jis cituodavo literatūrą tarsi iš niekur. O va šitas Vaičiūnaitės eilėraštė, tai pasireiškia taip, ir eina eilutės. Tai va, aš, nors aš studijau literatūrą, tai man ten tie visi religiniai dalykai, nu gerai, jie ten tegau būna, aš juos ten išmokstu, bet man svarbiausia buvo tie momentai, kur jis kalba apie literatūrą ir parodė, va būtent, jis matė literatūros stebuklą pats ir galėjo tada ir labai atsargiai, taupiai, sakyčiau, ir labai daug, bet labai taupiai ir taikliai parašyti. Tai tie. Ir studentam dar bus labai ilgai turbūt, nu, grožis, man atrodo. Jis matė ir lietuvių literatūros ir poezijos tą grožį ir kaip kritikas, recenzentas buvo tikrai labai taiklus. Ne kartą buvo paminėtas, turbūt įvairių šnekėtojų mūsų tarpe, kad Gintaras kaip mąstytojas turėjęs savitą pasaulio matymą ir būtent pakalbėti apie tokių aspektų, aš nesakau apie tai. Aš paprašiau filosofą Rimantą Vėdrinaitį. Tai kviečiam į namą. Sunkiai, tiesą sakant, galvojosi man tai, ką aš galėsiu pasakyti apie Gintarą, todėl kad apie jį šnekėti, nu, kaip žinot, visą laiką tarsi kalbėti tarsi apie objektą yra visą laiką sudėtinga apie žmogų, kuris tau širdyje vis dar gyvas ir gyvas, ko gero, bus iki tol, kol pats bus gyvas. Buvau jos studentu, iš tikrųjų nedaug teko kursų klausyti, bet tai, ką jisai padarė su manim, tai padarė iš tikrųjų visam gyvenimui. Tas prasidėjo nuo bakalauro darbo temos, kur, žinoma, Mirčia Eliade buvo, popieris, laiko tematika. Šalia buvo dar vienas žmogus, nu, bent jau mano gyvenime, nemažesnį vaidmenį suvaidinęs, tai yra Tomas Sodeika. Ir štai buvo toks nutikimas, kai kartą katedroje lankiausi pas Tomą, kalbėjom apie tam tikrus rašto dalykus ir atėjo Gintaras, kuomet tuo metu lyg tai vyko bakalaurinio ar magistro darbų gynimai, atėjo, žodžiu, pavargęs po viso to gynimo
per pertraukėlę ir toks trumpas pokalbis įvyko tarp Tomo Sodeikos ir Gintaro Beresnevičiaus, kurio, ko gero, žmogus iš gatvės būtų visiškai nesupratęs. Tas pokalbis buvo apie moters kūno dalis. Moters kūno dalis kaip tokios, kaip atskirtos nuo kūno, kaip jos gali savaime egzistuoti ir ką jos manifestuoja savimi, ką jos praneša. Tai šito pokalbio klausydamas iš tikrųjų atsidūrėjau tokiai kryžminiai ugnį, kurioje iš tikrųjų supranti, kada kalbasi du žmonės, kuriems nereikia nieko sakyti. Jie tiesiog gali kalbėti apie visiškai nieką, bet susikalba. Tik tai žmogui, kuris yra šalia, tie dalykai gali būti kažką sakantis tik tuo atveju, jeigu jisai iš tikrųjų supranta pagrindinę intenciją. Ta pagrindinė intencija iš tikrųjų yra religinis diskursas. Tai, kas šitus du žmonės siejo ir tai, kas jos tebesieja, manau, tampriai, būtent religinė tematika. Ir žinoma, kalbant apie Gintarą Beresnevičių kaip filosofą, kaip mąstytoją, pirmiausiai, žinoma, religijos tema iškyla. Filosofija čia nelabai atrodytų pasiseka, nes Gintaras sako, kad filosofija kaip tokia jau nebeturi perspektyvų, todėl kad yra religijotera. Ir filosofija, ir religijos filosofija ypatingai, iš tikrųjų nėra jokių prošvaiščių. Ir galima suprasti, kodėl. Ogi todėl, kad na, filosofai, kaip ko gero nesunku įtarti, dažniausiai yra tokie daug šnekantis padarai. Ir ta šnekėjimas ne visada iš tikrųjų turinį kažkokį tai perteikia. Ir ypatingai susidūrus su religinė tematika, kur iš tikrųjų kalbėti apie ją, kaip sako Gintaras viename iš savo straipsnių, iš tikrųjų yra na, mažų mažiausiai įžūlų kalbėti apie religiją. Kas gyvimas į šitą uždavinį? Nebent savim labai pasitikintis pasipūtęs filosofas arba koks nors mažiau savim pasitikintis turintis bent jau kažkokią tai faktinę atramą religijotarininkas gali apie ją kalbėti. Žinoma, kad religijos filosofija ir socialinė kritika, ta socialinė kritika, kurią pateikė Gintaras mūsų nūdienos atžvilgio, iš tikrųjų yra tai, ko aš savo seminaruose, kurie dar vis tebesitėsi, nors šiemet tęsiasi, nors ko gero jau kitą metą jų neliks dėl įvairiausių aplinkybių, kad, kaip sakė profesorius Kulakauskas, iš tikrųjų šie laikai tam tikrą prasme darosi gūdesni už sovietmetį. Tai filosofijos padėtis šiais laikais iš tikrųjų yra gana baisioji situacija, iš tikrųjų totalinė akademinės filosofijos krizė, iš kurios bandom vaduotis iš tikrųjų skaitydami Beresnevičio, kas daugiau belieka. Kaip sakė Violė, tai iš tikrųjų yra pagodos tekstai, pagodos žmogus, kuris savo tekstais nepalieka mus griuvėsiuose. Tas nepalikimas griuvėsiuose šiuo atveju ne tik literatūrinė prasme, bet ir egzistencinė prasme yra be galo svarbus. Tai ta egzistencinė prasme bandome iš tikrųjų, skaitydami Beresnevičiaus tekstus, gaivintis, prikelti tai, kas iš tikrųjų mumyse šiaip jau tūno, tai apie ką ir Greimas kalba, ne, prisimindamas tą savo giluminę analizę mitų ir giluminius klodus, kurie kiekviename iš mūsų kaip kolektyvinės pasąmonės subjektuose glūdi. Taip, mes esam tokie žmonės, kurie turime savo tautos atmintį, kurios galbūt, kaip sako Greimas, reikia ieškoti, bet vis dėlto jinai mumyse yra. Ir tas, kuris geriausiai tą sugeba padaryti ir priminti mums, tai priminti tokią formą, kuri ne tik gaivina, bet tuo pačiu dar ir užduoda tam tikras užduotis mums patiems, yra Gintaro Beresnevičiaus tekstai. Filosofijos seminaruose ką galima diskutuoti apie Gintarą Beresnevičių. Deja, galiu aišku su liūdesiu ir kartėliu pasakyti, kad studentams toli gražu ne visada sekasi perskaityti Paruziją atitinkamai, suprasti, kas ten parašyta, galbūt tam tikras detales arba nevykusius tam tikrus apibendrinimus studentai padaro, bet iš esmės tie, kurie yra geri studentai arba tie, kurie buvo pas mane geri studentai, tai nu, geri tai reiškia protingi. Protingi studentai iš tikrųjų sugeba ten atrasti esminius dalykus, esminius mūsų
bendruosius bruožus, kuriuos mes visi iš tikrųjų savo tolimuose atminties kertelėse nešiojamės. Čia, kai Arūnas užsiminė apie ginčą, taip, apie dėl metodologinį ginčą, aš tai prisimenu puikiai šitą atvejį. Iš tikrųjų, taip, yra ginčas metodologinis, ar mes turim tam tikrą pozityvistinę laikyseną, tyrinėdami religijas, laikytis tos pozityvistinės pasaulėžiūros, ar vis dėlto yra kažkoks kitas būdas. Tai va tas kitas būdas, man atrodo, jisai nėra jokių būdų pranašesnis už pozityvistinę, bet jisai yra alternatyvus ir visiškai nuosekliai, normaliai egzistuojantis. Tai yra tas, sakytume, toks fenomenologinis galbūt kelias, egzistencinis kelias, kurio galima prasiskverbti iki religijų gelmės. Ir Gintaras, žinoma, iš tų žmonių, kurie lankė jo paskaitas, tikrai, ir aišku, jeigu jie klausėsi atidžiai, tikrai galima buvo suprasti, kad Gintarui iš tikrųjų tai nėra, nu, kaip čia pasakyti, tiesiog vienas iš tyrinėjimo objektų religija. Religija tai yra, tai buvo ir nu, yra, norisi sakyti, tam tikras egzistencinis pamatas. Egzistencinis pamatas ir galutinės prasmės pagrindas apskritai bet kokia egzistencija. Ir šia prasme, religija ir filosofija, man atrodo, jos yra be galo glaudžiai susijusios. Žinoma, kad filosofija neturi tokių, kaip čia pasakyti, įrankių, kurios turi religija, neturi savo ritualų, galbūt, išskyrus tą išsigimusią filosofiją, kurią turim būtent akademiniuose rėmuose. Kur tenka apgailestaut, kad taip apie reikia negražiai sakyti, bet tai dėja yra. Ir su retom išimtim, iš tikrųjų, tas mūsų akademinis pasaulis yra, filosofinis akademinis pasaulis yra merdėjantis. Ir štai religijos poveikis mąstysenai, religinių turinių, religinių fenomenų, reiškinių poveikis, iš tikrųjų, ta filosofinį sausą mąstymą daro, sausą akademinį mąstymą daro iš tikrųjų žmonėms suprantam. Kitaip tariant, filosofija vėlgi turi šansą prabilti arba kreiptis į žmogų, nu, kaip čia pasakyti, žmogišką kalbą, o ne savo kažkokią tai dirbtinę, negyvą ir įsikvėpusią kažkokių savokų kalbą. Iš tikrųjų, tai noriu padėkoti Rūmui, kad pakvietė šitą renginį ir visą laiką yra labai malonu susirinkti ten, kur susirinka žmonės Gintaro vardu. Dabar. Kadangi visi jau dabar labai daug klausia, kad suvirškintas mintis, paklausykim šiek tiek muzikos. Tokia muzikinė dar vieną intarpą prieš, galima sakyti, paskutinę renginę dalį. Kviečiam Laura, haja, daugiau bus. Bitelė bičiukė dobilių, bitelė šeima bičiukė dobilių, bitelė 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 bičiukė Bitelė bičiukė
būtent idėja, kad šventumas skleidžiasi pats. Ir kokią formą suteikia jam žmonės nėra svarbu. Ir būtent todėl Gintaras domėjosi ir galėjo dirbti kunigų seminarijoje. Aš labai gerai prisimenu vieną laidą, kaip tik su Ignu, kur buvo svarstama, ar galima prigimtinį tikėjimą, kaip dabar gražiai sakoma, įvardinti kaip religiją. Ir aš labai gerai prisimenu, kad Gintaras būtent palaikė šitą idėją. Ir, na, pasakyčiau, dar šitoj sąjungoje dar niekada nebuvo tiek daug prigimtinės religijos, pradedant nuo šitos parodos Amerikos dailininkės Magdalenos Stankūnės parodos, kurios yra žemynos versmė, jos ciklas. Baigiant, na, vienais iš šito susitikimo iniciatorius yra būtent Lietuvos Romuva. Ir kadangi mes ne kartą kalbėjom apie Gintarą ir jo domėjimas į religiją, man labai norėtųsi pašneginti, o kai kokios įtakos, kaip patys romuvai mato Gintaro įtaką jiems pačiams. Ir, na, be abejo, čia turime dar vieną etno ir astronomą, tuo pačiu ir romuvo žmogų, Joną Vaiškūną, kuriam leisim pakalbėti būtent šią temą. Tai jaučiu sielos virpulį ir Gintaro Beresnevičiaus vėlės būdinį ir tą giesmę bitulę apie bitutę, kuri čia buvo tarsi pratesimas tos pirmos renginio dalies, kai mes būdami šiandien kapuose, kaip Gintaro Beresnevičiaus, jo mamytės ir tėvelio kapo, iš tikrųjų irgi giedojame ir kalbėjome. Ir aš leidau savo pakėlęs akis į dangų, prisimindamas Gintarą Beresnevičių, pasakyti: Gintarai, jeigu kas nors ten yra, tai duok mums ženklą. Aš nemačiau, bet visi aplinkui matė, kaip atskrido didžiulė bitė, apsuko apie mano galvą kelis kartus ir nuskrido į šalį. Pagalvojau, gal tai ženklas bus vėliau, bet jis buvo iš karto nedelsimas. Ir dabar šita bitulė čia, iš tikrųjų, na, tarsi ir tą ryšį su Gintaru dabar sustiprina dar labiau. Matyti, jis yra čia, jis mus girdi, nors mes galim to netikėti, galim būti laisvamaniai, universalistai ar dar kokie. Bet kuriuo atveju Gintaras paliko mums tiek daug visko, kad iš tikrųjų, jei tų dausų nėra aname pasaulyje, tai jos jau yra šiame. Ir jos vertos dėmesio, apie jas verta kalbėti. O aš noriu iš Romuvos valties, iš Romuvos kelio pažvelgti Gintarą Beresnevičių. Man tai visai nesunku, nes tai būtent žvilgsnis bus iš šalies, kadangi su Gintaru susitikimai buvo tai panašiai kaip iš plaukiant laiveliu per upės raunę, išlipus į krantą. Ir žmogus, kuris plaukė kitą lygiai greičiai tekančią upę, taip pat išlipų į krantą ir mes tam krante trumpai susitiktume. Pavyzdžiui, praeina Gintaras Beresnevičius universiteto gatvele, o aš kažkur bėgu, kaip patys išdegęs, niekada nemokėjau lietai vaikščiot. Ir paklausiu jo, tai kur galima gauti tavo knygą, Senovės baltų religija ir mitologija, šitą sisteminę studiją, kurį ką tik pasirodė. Sako, jau lyg tai niekur čia nėra, yra dar katalikų knygynė, eik, nusipirk, jei nebijai, kad rengs tave per kūną. Aš ir pajau, nuėjau ir nusipirk. Ar kūnas netrenkė? Na, arba pokalbėje apie tą pačią kosmologiją, kur nors katedros rūsiuose išeinant, kai keletų žodžių persimetant apie galimybę galėjus būti senovės lietuvių zodiaką, kaip po tokį, apie kurį Gintaras taip pat nepaleido pro savo akis, jisai apie tai rašė ir gana daug rašė, daugiausiai, ko gero, iš jų kito rašusių žmonių. Visi kiti praleisdavo kaip Narbuto arba kaip Rotundo Livijaus kronikos, kaip kažkokią tai egzotišką falsifikacinę dalį. Jam tai buvo, žinoma, iki tų žvaigždžių toli Gintarui, man tai patrodė, ir jisai man sakydavo,
kaip gerai tau tu visą tą, reiškia, visas tas žvaigždė, žinai, visą nuo pasmogę, jeigu žinočiau, tai suprask, oi, tada jau būtų visai kitas reikalas, aš ten dar daug ką galėčiau suvokti. Nežinau, neatsimenu, ką aš atsakydavau šitą, tiesiog platesnių galimybių pakalbėti, pabendrauti nebuvo. Dabar tas kitas laivas visą laiką iš tos upės matėsi Gintaro galva plaukiančio greitimo upę. Ta upė plaukė į tikslą, kuris vadinasi senosios baltų religijos ir mitologijos, kaip jis dar kartais vienu žodžiu pavadindavo Gintaras, senosios tradicijos, rekonstrukcija, moksliškai kalbant, o lietuviškai atkūrimas. Tai Gintaras jau plaukė tuo laivu ir kai žiūri ten profesoriai, pavyzdžiui, Lakauskas, Antanas ir kiti, į jį kaip į akademinį mokslininką, gali savo laisvai, lengvai pasakyti universalistas. Kitaip sakant, mokslininkas toks ir turi būti, pakantus visoms idėjoms, visoms mintims, visiems teiginiams, kritiškas ir savikritiškas ir panašiai. Jis toks ir buvo, bet kai mes kalbam apie šventybės išgyvenimą, apie jausmus, Gintaras nebuvo joks universalistas. Gintaras atėjo į Romuvą ir pasakė, kai aš numirsiu, palaidokit mane pagal Romuvos tradiciją, pagal mūsų senosius baltų papročius. Jis to paprašė. Jis nenuėjo į bažnyčią, jis nenuėjo pas kunigus. Kodėl? Ne dėl to, kad jis jos negerbė, ne dėl to, kad jis jos negyrė ir savo pasisakymuose nesulygindavo, na, kartais mūsų senojo tikėjimo, kiek jį galima išjausti, išgyventi su dabartiniu krikščionybė. Jis netgi sakė, kad kalbėdamas religinių reformų savo studijų kontekste, jisai sakė, kad galima krikščionybės įvedimą Lietuvoje taip pat laikyti dar vieną iš religinių reformų, kitaip sakant, kuri pakeitė senąją tradiciją, bet jos nesunaikino, o ją į save, tiksliau, ją panaudoja kaip medžiagą, iš kurios tą krikščionybę ir sukūrė. Ir iš tikrųjų, atimkime iš krikščionybės viską, ką tradicija senoji jai davė, ar lieka krikščionybė Lietuvoje, tada kas, tada nieko nelieka. Taigi Gintaras iš tikrųjų buvo gana taikliai pastebėjęs tą gyvą ryšį. Jis netgi yra pasakęs, gal reikėtų netgi pacituoti, kad jisai, kalbėdamas apie pagoniškos tradicijos tęstinumą 21 amžiuje, 20-ame, 21 amžiuje, jisai pasakė, kad apie senosios lietuvių religijos, cituoju, legitimacijos galimybę rašydamas. Štai ką jis sako. Tad vienas iš lietuvių religijos legitimacijos, tai yra įteisinimo kaip tradicija, šaltinių, paradoksalu, tai ar ne krikščionybė, joje lietuvių tradicija tęsiasi daugiausia modifikuoto kulto tradicija, ritualai, apeigos, tęsiasi ir dievų funkcijos, perkūnas, reiškia, archangelas, angelas Elijas, perkūnas dievo tarnas, vis vien šaudantis, griaudėjantis, važinėjantis savo dviratim vežėčiam ir taip toliau. Panašių dalykų apstu visame folklore. Tęsiasi medžių, giraičių, pakelių, stelų, koplystulpių kultas. Kitaip sakant, jis sako, kad ta krikščionybė ir buvo jos turinys, senoji tradicija. Nes nueiti į bažnyčią, pasimelsti, persižegnuoti, tai dar ne religija, dar reikalingas turinys. O turinys yra senasis ir štai jam tarsi suteikia formą krikščionybė. Dar daugiau, Gintaras kalbėdamas, jau kai mes buvom ruošėmės, repetitavome stoti į Europos Sąjungą, jis su didžiuliu liūdesiu tai vardino kaip mūsų stuburo sulaužimą galima, kad mes tokie, kaip dabar esame, jie ten busim sulaužyti. Kuria prasme? Todėl, kad krikščionybė yra universalistinė religija, tai yra kosmopolitinė religija. Krikščionimi tu gali būti Europoje, Amerikoje, Afrikoje ir net pas šiabuvius Australijoje nešti savo krikščionybę ir visi susikalbėsime. Tam nereikia žinoti lietuvių kalbos, nereikia žinoti lietuvių papročių. O stuburas juk tai savas, taigi jisai matė už senosios tradicijos tapatybės esminį dėmenį, kurio neišlaikius, kurio neatkūrus, kurio nesustiprinus laisvos tautos raumenimis, mes linksime ir nulinksime. Kas šiandien sakė, kad antkapis rytinamas ant mūsų Lietuvos, ar ne jūs, Antanai, tai Gintaras sakė, ką daryti ir tikrai jo ta studija imperijos darimas, kur yra ir tas tekstas apie kryvą išventimą įdėtas vienas iš tyrelių, kai keltai repetavo savo, taip sakant, tautos pakasinas, tai yra balsavo ar stoti į Europos Sąjungą ar ne, taip jis įvardino keltų apsisprendimą.
Ir taip jis lygindamas keltus su baltais matė ir mūsų likimą. Arba mes išliksime ES katilę savimi, rapauksime savo raumenimis, arba ne. Taigi ta antra valtis, ta antra upė, kurioje plaukė Gintaras Beresnevičius, tai buvo mokslinė upė. Jis plaukė joje universalus, tolerantiškas, katalikiškose akademijose ir konferencijose. Jis sakė labai gražius politkorektiškus teiginius. O atėjo į Romuvą ir paprašė, kad jį palaidojo. Ir mes jį palaidojom. Mes atėjom Gintarą ir palaidojom pagal senosius papročius. Nes jis norėjo ten, kur visą laiką svajojo rašydama savo knygą Dausos. Tai buvo pirmoji jo knyga. Knyga Dausos išleista 1990 metais, tada, kai Lietuva įgijo laisvę. Tai simboliška. Man tai pasimboliška asmeniškai, kad aš gimiau tais pačiais metais kaip Gintaras ir jis už mane jaunesnis 4 mėnesiais. Visą laiką jaučiau tą lygiagrečiai buvimą ir įėjimą. Ir mes ėjom skirtingais keliais. Tik tai sakau, retkarčiai susikirsdavo. Romuva juk ėjo į tą patį tikslą. Atkurti senąją religiją, mitologiją ir pasaulėžiūrą. Atkurti senąją tradiciją. Ar ne tą patį siekia ir šitos knygos sisteminės studijos autorius Gintaras Beresnevičius? Tai ir kaip ją atkurti? Ar galima ją atkurti vien tik dainuojant, gėrant ir įsijaučiant į senus netikusius ir niekam netinkamus papročius, nes jie gyveno, nes jie negražus. Ar galima kalbėti atsilikėlių kalba, kur labai mažai tarptautinių ir mokslinių terminų žodžių, kurie sukelia kartais juoką, nes tokie neįprasti, tokie kaimiški. Gal reikia iš tikrųjų antro kelio. Ir tas antras kelias, tai buvo Gintaro Beresnevičiaus kelias. Neužtenka kalbėti, neužtenka dainuoti, neužtenka jausti ir vaikščioti po šventas vietas, iškėlus rankas ant šventos ugnies. Bet reikia mokslinės sisteminės studijos. Gintaras Beresnevičius tą padarė. Jis padarė, taip, mes kalbame apie Norbertą Vėlių, kalbame. Jis darė daug, bet Vėlius ir paliko tyrinėtojas. Na, toks tyrinėtojas, ne toks, ne visai toks. Bet jeigu yra galima ieškoti pozityvizmas, ar kaip sakėt kita Mičelėdės mokykla, tai kas būtų iš tų, kokiai mokyklai priklausytų, pavyzdžiui, vienas iš pirmųjų mūsų etnologų, taip galima pavadinti, Mokėjus, pretorijus, kuris randa žmogų garbinantį, pavyzdžiui, šventą medį, apklausia jį, užrašo gana viską tiksliai, išsamei dokumentuoja, tuo atlikdamas didžiulį žygdarbį tautos mūsų istorijai ir aruodams ir sako, o dabar nukirsk šitą medį ir daugiau taip nedaryk. Tai kokia čia mokykla, pozityvistinė? Ar katalikiška, reiškia kokia nors kitokia. Panašiai reiškia ir studija, kurioje dirbo Gintaras Beresnevičius su Sačiavaitės tokie vadovaujimo. Po katalikišką priedangą buvo nagrinėjama, reiškia, Lietuvos mitologija ir religija, kad dar kartą sukrikščioninti visą jos turinį. Juk aišku, kad tyrinėtojas mitologijos turi būti besališkas, kadangi mūsų istoriniai šaltiniai visi yra sukrikščioninti, kiek tik įmanoma, juos reikia atkrikščioninti ir tik tada pamatyti už krikščionybės spektro tą tikrąją tradiciją, kur nėra tų visų primetimų, užmetimų ir panašiai. Gintaras Beresnevičius tai darė. Gintaras Beresnevičius buvo mums ta kita upė, iš kurios mes ėmėmės. Kitaip sakant, mes ir liktume mitologiją, velniai, tiek velnio ragai centimetrų, kokios spintos, kaip Vėlius rašė, tiek centimetrų ten vakaruose, rytuose tos spintos aukštesnės, ir paskui pasaulio medį guldytume, ir tai tiktų muziejams. Labai gerai muziejų ekspozicijoje parodyti ant kontūrinio žemėlapio, kaip buvo seniau ir ko dabar nėra. Gintaras Beresnevičius sugražino visą šitą etnologinę studiją į religijos tyrimų sritį. Norbertas Vėlius, kaip su visa pagarba, nebuvo senovės baltų religija ir pasaulėžiūra, religinė studija, niekaip nesutinku. Tai buvo impulsas religiniai studijai ir tą studiją atliko Gintaras Beresnevičius. Pirmas religijotininkas Lietuvoje, ne Norbertas Vėlius, net ir ne vakaruose Balys su savo pozityvizmu, velnio ragų centimetrus tyrinėjantis ir panašiai. Tai buvo Gintaras Beresnevičius. Dabar jis ne vienintelis, dabar yra pas mus mokykla, kuri dirba toj srity. Ir štai šitas dalykas, šitie Gintaro darbai, šita sisteminė studija ir kiti dalykai mums leido savo stuburą ištiesinti ir pasakyti, taip, mes Romuva esame senojo baltų tikėjimo tesėjai ir mes turime stuburą, dėka Gintaro Beresnevičio, žinoma ir Vėliaus su visa pagarba visų kitų darbų, nes tai buvo, jie negalėjo iki 90 metų rašyti religiją, iš viso stebuklas, kad pasirodė Vėliaus knygos tokios, kaip jos išėjo. Tai čia atiduodam pagarbą visą, bet mes kalbėkim toliau. Taigi mes turime stuburą dėka Gintaro ir tada tas stuburas, tai stuburas tai yra griaučiai gerbimieji. Mėsa tai atsiranda tada, kai ateina jaunimas, pereina per kaimą,
per kurį, kiek žinau, Gintaras mažai ėjo, nejo, kad etnografinės ekspedicijos jis nedalyvavo, todėl su folkloru iš pradžių atsargiai elgėsi, bet vėliau jis suprato, kad visas folkloras, visa tautosaka yra toks pats neįkainuojamas šaltinis, kaip ir tie tekstai, tie istoriniai šaltiniai, kaip archeologinė medžiaga. Tai juk jinai dar gyvesnė, jinai tikresnė, nes tai, kas išliko, reiškia, tai atliko vaidmenį, tai jaudino žmonės, tai buvo išgyvenama, o juk šventybė, kaip pats sakė Gintaras, tik tada gali egzistuoti ir reikštis ir religinėm formomis, jei jinai ir išgyvenama. Esmė išlieka poteriuose. Jeigu poteriai yra, jeigu religinis poteris yra, tai tradicija gyvuoja. Šventybė išgyvenama senoje tradicijoje ir tradicija tęsiasi. Jeigu šventybė išgyvenama. Romuva būtent šitą dėmenį ir pridėjo. Juk mokslininkas negali savo studijoje, na, disertaciją gindamas parodyti, kaip išgyvenama šventybė. Taigi neapsigins. O kiti turi išgyventi šventybę. Chirurgas turi pjauti, turi nustatyti vidaus organų sandarą, jų ryšius tarpusavio sąsajas, struktūrą. Jis tą darė. Jis tą darė nuostabiai. Bet pasakyti, kad jis buvo universalistas ir čia viskas baigėsi, tai visi sako priešingai, nes tai jo proza, jo romanai, jo vizijos, žmogus, kuris išgyveno, bet sutinku su Antanu Kavakausku, išgyveno ten, kur reikia. Neišgyvendavo jisai per disertacijos gynimą kokiam nors posėdį, jis atvirkščiai atrodė, kad abejingas. Iš tikrųjų tai buvo nebejingas žmogus, net nepažįstant jo, tik nagrinėjant studijas, mes matome, kaip jis išgyvena. Ir žinot, aš labai daug ką noriu pasakyti, bet geriau tegu šiandien pakalba pats Gintaras Beresnevičius apie tai ką. Ir aš kviečiu Gintarą, Gintarai, pakalbėk. Tai aš, kad jis pakalbėtų, čia šiokį tokį darbą atlikau. Gerbėmieji, man sunkiai sekėsi. LRT medžiaga, kurį ten yra ir Ignas, ten bus ir kiti, jinai taip yra padaryta, kad jos paimt būtų ir bet kam parodyti, tai paprastai negalima būtų. Tai reikėjo kaip pjūvis daryti tokius ir gabaliukais, tai atleiskit, jeigu kažkas triks. Dar pabandysiu paleisti ir Gintaro paklausysi. Čia yra du variantai. Pirma kalbės pats Gintaras Beresnevičius, paskui Sigutis Jačėnas perskaitys ištraukas iš jo tam tikrų kūrinių. Na, Sigučio Jačėno balsas toks, kad nors tai ne Gintaro balsas, bet matyt, Gintaro jausmai labai gerai išreikšti bus jo balse. Aš tikiuosi, pavyks paleisti. Ir nieks nekalba apie Gintaro mirtį. Nežiūrėjau, nekalbėt. O kaip su garsu? Atrodo, kad garso nėra, kolonėlių reikėtų. Jo vaizdas taip bus, bet gerai. Išdegint per šviesą, reikia pagalvoti. Aš dar vieno dalyko, man atrodo, esmingo nepasakiau. Po gero, aš jį pasakiau, bet aš noriu pakartoti, prieš rodydamas tą vaizdo medžiagą, kad necituosiu, tik iš atminties. Tai, ką jūs čia pamatysite, tai įrodo, kad šalia to akademinio kalbėjimo ir universalumo jame gyveno balto, Donkichoto dvasia. Balto, sakau, nes tai baltai, mes baltai, mūsų prigimtis ir tapatybė. Donkichoto, nes tai buvo žmogus, kuris norėjo, kad dabartyje būtų kuo daugiau praeities. Ir visa jo kūryba, eseistika, nesvarbu, kas paimsit, publicistika, yra tuo skiriasi nuo mūsų, kad jisai visą šitą praeitį išnešė ir parodė, kad norėdami suprasti dabartį, mes turime paimti praeitį. Net 14 amžiaus, net 15 mitus, legendas, religija, religinės reformas ir per visą tai išvelgė į mūsų dabartinę nūdieną ir į 21 amžių. Ir mums tai skambėjo. Mums skambėjo, kad gali būti pasaulis, kai mes jį matome pro savo ružavus akinius, pro lietuviškus akinius. Ir kad tas pasaulis gali būti toks tik pro mūsų akinius. Negali būti pro Australijos krikščionių arba šiaip krikščionių akinius, nes krikščionis yra universalizmas. Reikia turėti savo. Jeigu tu krikščionis, tai turi savo turėti papročius, savo tada apeigas liaudiškas. Vis tiek krikščionybė tada turi būti savita. Reiškia, nes priešingų atvejų tauta neišlieka. Ir kai iš tikrųjų mes stojame į Europos Sąjungą, Gintarui tai buvo pirmas signalas, kad dabar, na matyt, dėl to jis yra atėjo į Romą, jis padarė žingsnį, kad jis pasakė, kad taip, kad jeigu mes neatkursime savo tikėjimo, tai mes žūstame. Tai šiandien
galima sakyti, kad Romuva tęsė Gintaro svajonę, jo darbus ir tęsė toj srityje, ne akademiniai srityje, o srityje kultūriniai, jausminiai srityje, kur šventybė turi būti netyrinėjama, o išgyvenama. Išgyvenama tam, kad pajusti, kad ta šventybė gali ir šiandieninio žmogaus poreikius tenkinti. Kai jis serga, kai jis miršta, kai jis nežino, ką daryti, kai jam liūdna, kai jis nori žudytis. Pasirodo, tos dainos, tie veiksmai, kurie iki šiol atrodo netinkami, tave siuntė pas daktarą, pas psichologą, pas kunigą išvaryti iš tavęs kažkokį velnį, pasirodo, nieko to nereikia, yra mūsų kalba, mūsų giesmės, mūsų papročiai, mūsų veiksmai. Kai juos atlieki, viskas grįžta į savo vėžes ir stovi, ištiesęs aukštai galvą, žiūri visiems į akis ir neleidė Lietuvai trauktis iki antkapio, ant pilkapio ar plekalnio. Tai tai kolonėlių kažkaip nepagalvojam, visi galvojam, kad balsas savaime čia sklis iš kažkur, iš tikrųjų reikalingas įgarsinimas, labai už tai įsiprašome, čia aš gal kaltas reikėjo priminti, nes etnologai, kaip kad Arūnas Vaicekauskas, jie juk irgi kalbasi su dievais, su dvasiomis ir apie techniką galbūt ir nepagalvojam. Tikrai taip. O jau yra garsas, taip? Ne, tai Laura kolonėlės. Jonai. Taip, minutėlė. Arūnai, labai atsiprašau, bet iš tikrųjų, kai mes organizavom šitą vakarą, norėjo ir pageidavo pasisakyti trumpai ir Nijolė Laurinkienė, ir Dainius Razauskas. Kaip mes tada jums jūs galėtumėte teisinti? Galima. Norėčiau padėkoti naujiečiam už kokį svarbų reikalingą renginį. Aišku, nepradėsiu čia visko nuo pradžių. Kaip su bendravom su Gintaru Beresničiumi. Norėčiau tikrai pasakyti, kad jis turėjo subtilę ir jautrę sielą. Ir tokią sielą jis bandė išvelgti ir baltų religijoje mitologijoje. Būtent jos esmę, jos sielą. Ir ten, kuris tai nujausdamas išvelgė ir apibūdino, tai turbūt gražiausia baltų religijos ir mitologijos tyrinėjimų gabalai. Na ir dar norėčiau užbaigti savo trumpą pasisakymą tokia mintimi. Maždaug apie 2003 metus esu buvusi Maskvoje. Ir susitikau su Vladimiru Toporovu ir po baigiant mūsų pasikalbėjimas, jisai pasakė, Piridaitė moj paklon Gintaras Beresnevičius. Ir man jau tuomet kažkaip atrodė net keista, kad toks garsus mokslininkas ir ne šiaip savo žingėjimus perduoda. O žodžiu, nusilenkė jam buvo paklon, Piridaitė nesavo ir paklon. Vadinasi, tikrai suvokė ir vertino Gintaro nuopelnus ir jo įnašą į baltų religijos ir mitologijos tyrinėjimų sritį. Na ir dabar tik galiu pritarti ir pasakyti, kad tikrai mes nusilenkiam jam kaip kūrėjui, kaip asmenybei. Ir manau, kad šie visos išsakytos pozicijos tikrai buvo labai įdomios. Galbūt susilauks visą tai kažkokio leidinio ar konferencijos, kur visą tai bus apibendrinta ir galbūt ir nuosekliau ir detaliau išdėstyta. Na, ir tiek. Ačiū. Perkūną paleidžia galę, gyvybinę galę, naujam gyvybės ciklui. Atiduokim tai, kas priklauso didžiajam mūsų perkūnui. Didysia mūsų dievaitė mūsų.
širdise mūsų, dievaite mūsų. Didysi mūsų, perkūnė mūsų. Tavo stiprybė, tavo galybė. Tavo stiprybė, tavo galybė. Sujungi mumis, stiprinki mumis. Sujungi mumis, stiprinki mumis. Šiandieną Ramuva įteisinta kaip religinė bendruomenė, tačiau pasiekti, kad būtų pripažinta tradicinė religija, nesiseka. Motyvai – pertrauktas testinumas, be to vis dar svarstoma, ar tai, ką propaguoja ir išpažįsta ramuviečiai, yra etnokultūra ar religija. Apie tai ir kalbėjomės su Gintaru Beresnevičium, kultūrologu, Ignu Narbutu, religijotyrininku, ir Jonu Vaiškūnu, kuris šį kartą panoro būti pristatytas Vaidila. Galima sakyti, kad tai religija pasirodanti etnokultūros forma arba ant etnokultūros pamatų besiformuojanti religija. Norėčiau ją priskirti sąlyginai naujiems religiniams judėjimams, kurie yra paplitę visame pasaulyje, taip pat ir Europoje. Ir mūsų atveju mes kaip tik matome turbūt šito etnokultūrinio proceso formavimosi į religiją tarpsnį. Gintarai, kodėl naujiems? Nes vis dėlto metraščiuose turime kažkokių žinių apie tai, kad buvo tokia religija. Turime tarpukario Lietuvą, kurioje vėlgi turim šitų apraiškų. Kodėl jūs tai kaip nauja reiškinį? Žinių tradicija mūsų nepasiekė, oficiali senosios religijos tradicija mūsų nepasiekė. Galime kalbėti ir tikrai apie jokią restauraciją negalime kalbėti. Galime kalbėti apie šitos religijos, senosios religijos pagrindų atkuriamą tikėjimą. Aš su tuo visai sutikčiau. Bet tasa, čia galima tik tai vienu atveju, aš sakyčiau, tasa galima žiūrėti. Tik tai laikant, kad šitos pagoniškos religijos esmė, kuri nepertraukiamai egzistuoja, tarkime, nuo kokio 1000 ir 2000 metų, yra poterinė paremta ypatingais sakraliais išgyvenimais, sugebėjimu regėti anapusinius esenius per šiapusybę, per šiapusinius daiktus, matyti dangaus atspindžius akmenyse ir sugebėti bendrauti su dangumi. Ir tokiais būdais, tai yra, čia jau būtų tokia pusiau pasaulio žiūrinė, tasa, kuri yra visiškai įmanoma, bet pati religija kaip tokia, tai yra nutrūkusi. Aš pasakysiu taip, kad ateina žmogus su daldinu šią naują žolę, ateina ruduo, žolė nuvysta, kitamet žolė vėl atauga, tai nauja žolė, ar tai tasa senos žolės. Galime ginčytis be galo, moksliniai plotmiai, jeigu šaknis yra išlikę, tai šaknis, pačio šaknis nėra žolė, tačiau tai, kas atauga, yra nauja, be abejo, bet atauga iš tų pačių šaknų ir niekas nepasakys, kad šitoje pievoje kasmet vis naują žolį mes pasėjom. O šaknimis jūs šiandieną ką vadintumėt? Šaknimis vadinam tai, ką ir etnologai pripažįsta šaknimis, bet kai tik tas. Kartu siunčiame tą gyvybės simbolį per jūsų rankas ir tai kiekvienas mažą dalelę paima savo į savo kūną, kad jaustų tą gyvybės žemės tikrai dovaną mūsų buvimui čia. Šiandieną, kai šito judėjimo žmonės siekia judėjimą įteisinti kaip tradicinė religija, jūs vienareikšmiškai sakote, nėra pagrindo. Aš sakyčiau, kad tai yra religijos atkūrimas tam tikrų pagrindų. Pagrindas yra, aš sutinku, yra pagrindas. Ir čia ne tik šitie istoriniai šaltiniai, ne tik archeologiniai šaltiniai. Tam tikras pagrindas yra ir poterinis, ir mūsų genetinis pagrindas yra. Jis egzistuoja. Dėl pagonybės, tarkime, statuso, manyčiau, kad vis dėlto pakankamai verta pamąstyti. Pažiūrėkime, maždaug kokius tikslus mes kėlėm savo prieš 12 metų ir
praktiškai paskutiniuosius 200 metų. Tai valstybė ir tauta, valstybės sukūrimas arba išlaikymas ir tautos išlaikymas visą laiką. Dabar matome, valstybė jau dabar tapo administraciniu policiniu aparatu. Atkūrėm valstybę ir dabar šita valstybė yra labai dideliamą pavojaus taške. Negalime laukti, kad ji palaikytų lietuvių tautos egzistenciją. Ne. Lietuvių tautos egzistencija turi palaikyti tai, kas dar liko. 21 amžiuje mes susidursime su daugybe New Age'o apraiškų, su daugybe įvairių svetimkilmių religinių judėjimų, kaip ir dabar matome, importuotų iš Skandinavijos, iš Amerikos, iš Indijos, visokių pseudo mokymų, kurie yra populiarūs. Ir jeigu mes norime išlaikyti tautą, mes turime vis dėlto akcentuoti ir kitą sparną. Akcentuoti tą pagonišką sparną, kuris egzistuoja ir mes nuo to pabėgti negalime, jis yra. Ir praktiškai reiktų jau dabar galvoti, modeliuoti, kad 21 amžius tai yra pagonybės kilimo amžius ir katalikybės stiprėjimo amžius. Man atrodo, kad šitie du poliai gali išlaikyti lietuvių tautą. Visa šita problema, tų diskusijų yra tik tai dalinimas titulo, tradicinė ir netradicinė. Už to slypi gerybių perskirstymas. O tikėjimo principas ir Romuvos principas yra darna, o kur darna, ten yra tvarka, ten yra sugyvenimas. Neapykantos rasai, neapykantos kitaip manantiems nėra. Dabar jūs esate būsimos Perkūno šventovės vietoj, bet iš dalies, tiesą sakant, esamos šventovės. Nes šventovė nesidaro iš to, kad pakyla sienos, atsiranda bokštai, atsiranda atvaizdai mums svarbus. Šventovė darosi iš to, kad mes esame kažkokioj vietoj ir darome šventus dalykus. Tebūnie čia gera vieta, dėka jūsų minčių, dėka jūsų gero nusiteikimo, kuris kasmet maitina šitos akmenis, maitina šitą žemę. Ir tą gamtinę, paprastą vietą, paprastą pievą, paprastus akmenis mes verčiame tokiu būdu šventais. Aš vaikščiojau paklėdose buvo, aš vaikščiojau paklėdose buvo. Šaukiau per nuželį savo. Taigi, kiek žinau, Ignai, ir jūs čia pirmą kartą, ar ne? Gintarai, ir jūs pirmą kartą čia. Ir jūs baigėt tuo, veikia, neveikia? Veikia? Noriu grįžti prie religijotorius ir pasakyti, kad religija pagal jos apibrėžimą tai yra išgyventas žmogaus santykis su šventybe ir atsakomasis ir atsakomauja jo veikla. Taigi, jeigu čia ponas Vaiškūnas, ką sakė, jis būtent tokį santykį ir aprašė. Atsakomoji veikla yra šito šventyklo statymas, o šventykla yra statoma ilgai. Ignai, veikia, neveikia? Nu, čia tikinčio santykis su to objektu yra. Jeigu aš tikėčiau, kad čia yra šventas objektas, tai veiktų. O šiandieną? Dabar graži diena, graži aplinka. Klausykite, ir šventės metu štai tai šventyklai žmonės aukojo akmenis. Iš visur atsivežtus įvairaus dydžio akmenis. Aš štai turiu 4 akmenukus, mes esam irgi 4. Kas už tai, kad Perkūno šventykla Lietuvoje būtų, kviečiu paimti po akmenuką ir paukot. Ačiū labai, tai gal ir einam, tada paukosim, kas paėmė. Per nuželį savo, šaukiau, šaukiau, tai prišaukiau aš jo. Šaukiau, šaukiau, tai prišaukiau aš jo. Tai man rodėsi medelį.
Po to, kai 2002 metais spalio 19 dieną Vilniuje ant Gedimino kapo kalno buvo iškilmingai išvestas Lietuvos Romuvos krivis Jonas Trinkūnas, o Airija tą pačią dieną vykusiame referendume pritarė ES plėtrai įgalinančios sutarties ratifikavimui, Gintaras Beresnevičius rašė. Akauzalinė sinchronizacija. Viename Europos kampe keltai, airiai, irzlus ir pavydus, melancholiški karštakošiai, kaip ir lietuviai, balsuoja prieš savo interesus, grauždami nagus, dantimis grieždami. Kitame kampe, tą pačią lemiamąją spalio 19-ąją, ant Gedimino kapo kalno išventinamas Lietuvos pagonių krivis. Po 600 metų pagonys atidaro naują laiko skaičiavimą Lietuvoje. Ir ta nauja pagoniška epocha chronologiškai startuoja, kaip ir mestas druidų palikonių balsas. Abu balsai krenta tą metą, kai mes jau galime pradėti skaičiuoti iki Europos. Europa ir pagonybė – keltai airių pavidalų, baltai lietuvių pavidalų. Abi genčių grupės kadaise nudengusios savo masyvais po pusę Europos. Abi nesukūrusios istorinių karalysčių nei imperijų. Susitraukusios, keltai iki Velso ir Airijos, Bretanės, baltai iki miniatiūrinių Latvijos ir Lietuvos plotelių. Bet ir vieni ir kiti, nepaisant savo mažumo, sugeba atsidurti dėmesio centre ir spręsti kontinentų likimus. Nežaidimas Europos panoramoje yra ir krivio šventinimas. Gavo krivulę, lenktą lazdą apvytą medinio žalčio, išventintas kaip keltų vyresnysis druidas. Viskas tvarkoje, Europa tęsiasi. Šaknys ir branduoliai, gelminės struktūros susisiekė ir labai nenoromis eina į Europą. Bet Europa šiandien yra ta vieta, kurioje gali susitikti šios abi keistos ir pablūdusiai nuo širdžios krikščionybės tautos. Druidų ir krivio alsavimo įkvėptos paliestos krikščionybės. Nacijos, tebeburiančios, magų ir burtininkų, ar šių katalikų nacijos, tebetikinčios, radikaliai tebetikinčios, skurdžios ir einančios į priekį būsimų tigrų žingsnys. Į Europos sąjungą su kryviu? Žinoma, kitaip ten sudraskys mus. Yra pumos ir hienos, bet yra ir vidiniai procesai, kurie telkia Europą. Yra Atėnai, Jeruzalė, Roma, ir plienas ir anglis, ir šiaurės nafta, italai ir norvegai, lietuviai ir ispanai, tautos, kurios vienijasi ant graikų ir romėnų, paveldo, demokratijos ir justicijos, paveldo savo ruoštų rymančio ant Egipto išminties ir Babilonijos mokytumo, Aleksandrijos ir Jeruzalės gnozės ir tikėjimo. Bet visa šias gentis, visas valstybės, tas gentis, permalusias, nesumalusias, jungia gilus bendras sluoksnis, pajėgumas laisviai. Krivio išventinimą norint galima pašiepti. Tai bus lengva ir modernu, postmodernu ir demokratiška. Tačiau ta akauzalinė sinchronizacija, ji esmiška. Jei Europoje nenorime būti sumurgdyti, sutrypti ir permaišyti, mums reikia stotis ant bendro pamato su mažomis šalimis, su šalimis, kurios dar gyvos ir kurių likė ne vien pavadinimai, o Airija tai viena iš tokių valstybių. Mūsų lietuviškų pagonių gal 2000, prijaučiančių neskaičiuosime, neprijaučiančių daug daugiau, bet tas sutapimas laike yra nuoroda, kaip ir visi sutapimai, nuoroda į tai, kad mūsų ateities jėga yra daug, daugybė smulkių, nedidelių, stipraus stuburo grupių, vienijimų ne vien ekonominių korupcinio interesų. Tuo metu lietuvių pagonis, su dabar jau lietuvių pagonių kryviu Jonu Trinkūnu, irgi yra grupė, gera, stipri grupė, kuri irgi turi ryšius užsienyje. Tačiau tie ryšiai mums fatališkai geri. Jų religinė bendruomenė turi puikius santykius su Islandija, Latvija, Vokietija, Anglija, Velsu, Airija, Škotija ir taip toliau. Tenykštės grupė su savo pagoniška jausena atitinka mūsiškių pagonių. Tai grupės, kurių interesai saugoti tautinę savastį Europos Sąjungos katile ir jos tą daro taikiai,
mobilizuodamas įvairius visuomenės sluoksnius, veikdamas greta žaliųjų, ekologinių judėjimų. Tie judėjimai orientuojasi į vieną bendrystę, kuri oficialiuose popieriuose, nei raštuose, nei rašoma, į tą, kuri yra po Romos, Atėnų, Jeruzalės sluoksnių ir į tautų ir genčių, nusėdusių čia po tautų katilo persimaišymu, davusio pradžią tam substratui, kuris būtent ir perėmė ir Atėnus, ir Romą, ir Jeruzalę. Bet dabar, tektoninio telkimosi metu, ateina laikas prisiminti substratą, nes būtent ant jo nuguls Europa su visu savo perimetru. Ne Roma tas substratas, Roma tik tai suteikia jam formą. Yra jėgų stipresnių net už ekonomiką ir pinigus, ar kurios reiškiasi per ekonominės struktūras. Jos reiškiasi per labai daugą, bet dabar akimirka jas atpažinti ir kabintis į tai, kas Europoje sava ir kas mūsų neuslėgs, kaip betono maišas. Krivio įšventinimas tapo ženklu. Atėjo laikas spirtis, išlaikyti save visomis formomis ir visomis įmanomomis priemonėmis. Net ir tokiomis, o gal ir visų pirma tokiomis, Europa tampa neišvengiama. Ir tai proga, paskutinė istorijoje, imti tvirtinti ir kurti kultūrinį religinį karkasą ir identitetą, galinti apaugti laisvos ir atkaklios tautos raumenynų. Skamba patetiškai, bet tai ir akimirka, nuo kurios trauktis nebėra kur. Gynybinė pozicija nebelaiko. Gintaras Beresnevičius, Druidų balsai ir Europa, publikuota Atgimime 2002 metų spalio 25 dieną. Mes neseniai šventėm, reiškia, šimtmetį, kada buvo atstatyta senasis lietuvių tikėjimas, tą padarė Gediminas Beržanskis Klausutis. Reiškia, vėl GB, kažkokia tai mistika ir panašiai. Aš dabar dar padėkodamas jums dar sykį pranešėjams Jonui už tą pastangas taip gražiai pateikti dokumentinį filmą. Ko gero, tai retas atvejis jums jį pamatyti. Noriu paprašyti, Laura, gal tu paimtum Gintaro Beresnevičiaus atminimo kanklės ir pasidėkim dar keletą minučių ir palydėkime Gintaro Beresnevičiaus vėlę į dausas.
Kadangi jau daugiau negu 2 valandas esame čia, belieka turbūt tik tai padėkoti dar kartą kalbėjusiems ir padėkoti susirinkusiems pagerbti Gintaro Beresnevičiaus atminimą. Jis tik tai buvo neįlinė asmenybė. Ir kol mes atminimą išlaikysime savyje, tol jis bus gyvas. Tai dar kartą ačiū. Thank you.